Sveiki, čia daiktiniai įrodymai ir aš, Aidas Puklevičius, šios laidos autorius ir vis dar vedėjas. Bus labai įdomu, kai būsiu tik tai autorius, o nebe vedėjas. Bet tai dar bus labai prieš akiją ir tikiuos, kad iki to liūdno momento manęs nepriartins daiktas, kurį aš laikau prieš save. Tai yra peiliukas. Toks peiliukas, kurį galima būtų sąlyginai pavadinti šveicariškų peiliukų, kadangi ant jo yra būtent tas yra simbolis, nors šiaip jis yra pagamintas ne pačiu šveicaru. Toks peiliukas, kurį galima netgi įsinešti į lėktuvą, kadangi jeigu jis nežinojo iki šiol, tai į lėktuvą galima įsivežti tokį peilį, jeigu jis jo ašmenys yra neilgesni negu 3 coliai. Tai yra su ilgesniais jau galima kažką blogo padaryti, o su trumpesniais nelabai. Atsinešiau jį todėl, kad, nu nežinau, ar man būtų buvę patogu pirmas dalykas boginti į LRT studiją tikrą, dviašmenį, budelio kardą iš viduramžių. Antras dalykas, aš nežinau, iš kur jį raščiau. O trečias dalykas, galiu paaiškinti, kuo skiriasi, sakysime, dviašmenis budelio kardas nuo įprastinio dviašmenio kardo, kurį naudodavo to laiko kavaliristai. Tai jis jame nebuvo vadinamosios smeigiamosios dalies, tai yra aštraus angalio, nes juo faktiškai būdavo tai kertama. Tačiau negalvokite, kad šitas įrankis jo buvo vienintelis įrankis. Angliškai, pavyzdžiui, netgi buvo skirstomi budeliai dvi rūšis, tai buvo headman, tai yra tas, kuris nukirzina galvą, ir hangman, tas, kuris pakarė. Kadangi ne kiekvienas žmogus susilaukdavo tokios garbės, kad jau galva būtų nukirzdinta. Šiaip tai budeliai skirtingose šalyse juos buvo žiūrima labai skirtingai. Didžiojoje Britanijoje arba tuometinėje Jungtinėje karalystėje arba dar tuometinėje anksčiau Anglijoje, budeliai buvo labai garbinga profesija, ištisos dinastijos jo žmonės labai gerbdavo. Tuo tarpu anapus Lamanšo budeliai užsiminėdavo ne tik tai bausmių vykdymo, tačiau ir kitais dalykais jie gyvulių kūnus išgabendavo, išvarydavo nešvarumus įvairius. Japonijoje budelių kasta, tai ten ir dar kitais nešvariais dalykais užsiminėdavo odų išdirbimo ar dar kunos. Dėl to žmonės jų vengdavo. Tačiau tai, kad mūsų įsivaizdavimas, kad budeliai visuomet nešiodavo kažkokį kapišoną, kurias slėpdavo veidą, tai yra visiškai nesąmonė, kadangi šiaip visi žinodavo, kas yra miestelio budelis. Jeigu su sąlyga, kad tame miestelėje būdavo budelis, kadangi tikrai taip pat kiekite manim, mes įsivaizduojame, kad budeliai tais laikais turėjo labai darbo nebuvo labai daug, kad jų tų pačių mirties vykdymų nebuvo labai daug, dėl to dažniausiai budeliai, bent jau viduramžių Europoje, keliaudavo iš miesto į miestą, atvažiuoja ten, įvykdo savo darbą ir keliauja į kitą miestą. Nepasinau, tai buvo tarsi profesija ir anapus visuomenės, tačiau būtina visuomeniai funkcionuoti, tai yra vykdyti bausmes. Todėl natūralu, kad kartais budeliai atsiranda, arba bent jau apie juos pasakome kitame kontekste. Prieš keletą metų, prieš man kodra 5 metus, man atrodo, ar 6, paskutinį, Oliveris Pečlas, vokiečių rašytojas, parašė paskutinį istorinį detektyvą iš savo ciklo Budelio duktė. Dabar jis persimetė į kitą pusiau magiškąją fantastiką, kuriame veikia juodieji muškietininkai. Realus tikrai karinis dalinys, kur veikės 30-mečio karo metu, tačiau ten dar veikia velniai, šetonai, antikristai, burtininkai ir kiti dalykai, kurie tą dalyką nutolina istorijas. Nepaisant to, Oliveris Pečlas rašė apie Budelio dukrą, kuris spręsdavo, gliaudavo įvairius nusikaltimus. Ir mes dabar turime lietuvišką romaną, kur irgi dalyvauja Budelio parankinis. Aš šnekuosiu su šito romano autorė, Gina Viliūnė. Labas. Sveiki. Koks buvo Budelio vaidmuo apskritai to meto LDK abiejų tautų respublikoje? Na, pirmiausia, tai reikia pasakyti, kad apie tą Budelio asmenį LDK mes žinome labai nedaug. Ir taip dabar kalbėti čia užtikrintai ir sakyti, kad aš ką nors žinau, negaliu. Todėl tas personažas, jisai yra toksai iš dalies rekonstruotas pagal vokišką pavyzdį. Tai va, tai toksai už tai apie LDK kalbėti būtų nedrasu. Bet na, faktas yra, kad mes žinom, kad Vilnius turėjo budelį. Jau 16 amžiais turėjo budelį. Na. Mes netgi žinome, man atrodo, vieta, kur būdavo saugomi žmonės, tardymai ir visi kita, tai yra rotušės apačioje, toks rūsys yra labai neaukus, kuriame esu buvęs. Taip, taip, ten ekskursijas veda bokšto, tarsi na, rūsys buvusio bokšto vietoje, bet iš esmės mes žinom labai nedaug, na, istorikas Aivas Ragauskas yra ten šiek tiek susisteminęs tas žinias apie Vilniaus budelį, tai 16 amžiuje mes žinom, kad Vilniaus budelis nukirzdino Grigalių Astiką iš Daivyką valstybės ir, na, tarsi sekanti ta tokia ne visai patikima iš Narbuto atėjusi žinutė, kad budelis Ignacas nuo Subačiaus vartų, na, įvykdė
kaip čia, na, knygų, ne, eretiškų knygų deginimą. Tai, tai va toks Budelis Ignacas. Budelis nubaudė knygas. Tai, taip. Ir iš, būtent iš Subačiaus vartų. Tai jau va čia iš tiesų šita žinutė, kuri galbūt netgi nėra labai patikima. Ir, ir davė tą tokią, nu, pradžią. O kodėl taip yra, kad, pavyzdžiui, kitose šalyse žiūri, tai ištisos Budelio gimnastijos, dinastijos, per šešias kartas vardai žinomi. Mes, pavyzdžiui, žinome netgi pavardę žmogaus, kuris buvo tuo pačiu ir paskutinės Prancūzijos karalystės Budelis, bet jis ir įvykdė mirties bausmę Liudvikui 16-ajam. Ir jis po to tapo pirmuoju Prancūzijos Respublikos Budeliu. Aš nekalbu apie dabartinius Saudo Arabijos vyriausias Budelis, kuris gyrėsi, kad per dieną 10 žmonių nukirzino. Čia viskas aišku. Kodėl Lietuvoje neišliko va tokių vardų? Ar čia istoriografijos, ar tų metrašių trūkumai, ar tiesiog buvo sunaikinta, ar žmonės bandė tą informaciją tiesiog toliau nuo savęs nustumti, galvoja, Budelis tai yra nešvaru. Na, iš dalies turbūt abu variantai na, teisingi, nes iš 16 amžiaus iš tiesų mes, tarkim, magistrato dokumentų na, nedaug turime, nes taip, gaisrai, 17 amžiaus vidurys yra degė Vilnius, degė ir popieriai. Tai, tai taip yra istoriografijos trūkumas. Galbūt na, nelabai kas apie juos ir rašė iš tiesų, nes... Na, čia kaip, tarkime, su truputėlį nukrypsiu, bet yra su mano vienas romanas, vadinasi Magdalė Smuklės merga. Ir aš bandžiau ten na, aiškintis, kaip ten buvo su tom Smuklės mergom. Ir istorikų klausiu, ir jie sakė, ne, nebuvo Vilniuje tokio reiškinio, todėl kad tuo laikotarpiu jis yra neužfiksuotas rašytiniuose šaltiniuose. Nu, ir aš kažkaip sudvėjojau trumpam ir po to pagalvojau, nu ne, jeigu visuose miestuose buvo, Vilniuje irgi turėjo būti, to labiau, kad, na, prekybinis miestas ir turėjo tai būti, o kad neužrašyta, na, neužrašyta. Tai yra tokių dalykų, kurių mes tiesiog neturim užrašytų. Jo, aš prisimenu, kad kartais istorikai priversti gliaudyti tuos dalykus pagal visiškai, ne tik tiesioginius įrašus, bet... projektuodami savo išvadas iš to, kad ištiria to paties renesanso Vilniaus auksinio amžiaus žmonių palaikus ir randa, kad kuo aukštesnis luomas, tuo daugiau kaulai pažeisti sifilio. Tai vienas lytinės venerinės lygos buvo lytinės plinačios lygos tuo metu buvo aiškės ir kad kuo skurdesnis žmogus, tuo jis sveikesnis jo kaulai. Tai vienas jis tiesiog pinigų neturėjo. Nu. Bet kad faktas, kad jį turėjo egzistuoti šitas dalykas. Bet labai sunku kalbėti apie detyvinius romanus, kadangi išveidžiant vadinamųjų spoilerių, tai yra išduodant šituos dalykus, kadangi nieko nėra blogiau, kaip išgirsti, kaip baigėsi detektyvas prieš jį pradėjus skaityti. Bet, nepaisant to, mes šnekame apie konfliktą, ne konfliktą tarp miestelėno ir bajorų. Kiek tie konfliktai apskritai to meto Lietuvoje buvo būdingi ir kaip su to susijęs faktas, kad abiejų tautų respublikoje buvo 12% visos visuomenės buvo bajorai. Tai yra didžiausias skaičius visoje Europoje prie mūsų priartėja ir tai ne visai tik tai Ispanija. Na taip, na, bajorija, sakykime, LDK ir po to jau abiejų tautų respublikoje vis tiek buvo, na, turėjo kažkokį, sakykime, valdymų įtaką, ar ne? Mes buvome publika. Taip, seimai. Ir seimeliai. Ir, taip, ir aš manau, kad tą savo vertę mūsų bajorija labai stipriai jautė. Ir jie jautė tą tokią, na, būtent luomo vertę neturto. Nes, nu, turbūt vis tiek didžioji dalis tų bajorų buvo, nebuvo labai turtingi. Buvo tokie, kurie arė žemę su kardu, kardą prisikabinę šalia. Taip, bet kardą nešiojasi. Tai jau yra šistas. O Vilniuje iš tiesų rinkdavosi tie bajorai, nors tiesą sakant, visi seimai ir jų tvarka ir na, visi dalykai iš tiesų sunorminti buvo po unijos. Ir, o kadangi aš rašiau dar iki unijiniam tą laikotarpį aprašinėjau, tai na, truputėlį ten reikėjo pafantazuoti šituo klausimu, nes aš iš tiesų taip ir neradau ir neišsiaiškinau, kur konkrečiai tas Vilniaus seimas vykdavo, kokioj vietoj. Nes jau Gardinė, kai vykdavo, mes žinome, kurioj vietoj, o jau yra prašyta, kai jau buvo tas sisteminta. Taip, o čia tar toksai, nu, ten truputėlį buvo palaida bala ir aš, na, iš tiesų, save sau taip nuleidau truputėlį fantazuoti, nes, nu, manau, kad visaip vykdavo. Nebuvo kažkokio dar, vat, būtent iki unijos, nebuvo labai tiksliai ten viskas numatyta.
Tai, bet faktas, kad taip, tie bajorai ten gyvendavo miestiečių namuose ir tų kažkokių įvykių yra užfiksuota, išlikusių, na, skundų miestiečių, kad ten bajorai išvažiuodami išsiveždavo miestiečių turtą, tarkim, ar ten duris užkaldavo, ar ten išmesdavo pačius miestiečius iš namų, nes, na, maža vietos, iš tiesų tie butai, miesto miestiečių butai, jie, na, nedideli buvo. Ir na, įsivaizduoti, kad ten miestiečius turėjo 6 kambarius ir 3 iš jų skyrė, na, tam nuomininkui, taigi turbūt taip nebuvo. Tai, žodžiu, konfliktų pasitaikydavo. O kodėl pasirinktas būtent šis laikotarpis tas? Dėl to, kad tai mes vis dar ne tik kalbame, bet ir kodėl visi sutarėme, bent jau žiūrėdami tą patį Lietuvos abiejų tautų respublikos BVP palyginimą su to metu Vakarų Europa, kuris buvo tuo metu mažiausias, kad tai buvo aukso amžius klestėjimas. Na taip, jau dabar tarsi ir istorikai pripažįsta, štai Raimondos Ragauskienės knyga išėjo su tokiu, būtent tokiu pavadinimu Vilniaus aukso amžius. Ir būtent tas periodas. Aš manau, kad keletas buvo veiksnių ir vienas iš jų buvo Žygimanto Augusto atsikraustimas į Vilnių. Būtent jisai su savo dvaru visų atkeliavo su Barbora laidoti ir atsivežė čia tą patį Augustiną Rotundą ir Petrą Roizijų ir daugybę kitų šviesių vyrų, kurie čia Vilniuje įsigyveno ir jau, na, tapo vilniečiais. Tai, na, manau, kad šitas labai prisidėjo prie klestėjimo, na, ir finansinė pusė, nes kai valdovas gyvena mieste, tai aš manau... Ir dar ilgas taikos laikotarpis. Taip, taip, ir ilgas taikos, na, žinoma, ten jie ruošėsi tam Livonijos karui, bet karas buvo kažkur toli ir, na, nelietė tiesiogiai, tu, sakykime, Vilniaus, tai visai nelietė. Tai va, tai toks taikos laikotarpis, plus rezidavimo valdovo laikotarpis, plus renesansas pats, kuris jau tikrai atkeliauja į Vilnių, na, galbūt ne per architektūrą, taip kažkaip, aš kai kalbu apie renesansą ir negaliu parodyti tų renesansinių miestiečių namų, nes, na, jų nėra. Nes jie sudegė per gaisrus ir buvo atstatyti vėliau. Taip, jie perstatyti, bet mes turim renesanso, na, tą rašytinį palikimą, mes turim, na, lotynų kalbą, parašytus veikalus, mes turim teisinę sistemą, kuri... Mes turime Vilniaus universitetą. Taip, Vilniaus universitetas taip pat. Na, mano, aš rašau tuo laikotarpiu, kai dar jezuitų Vilniuje nėra ir iš tiesų sąmoningai rinkausi. Nes kai rinkausi kokį laikotarpį, apie kokį laikotarpį rašyti, tai man buvo labai svarbu, kad Rotundas jau būtų Vilniaus vaitu, jau jį galėčiau įtraukti ir kad dar nebūtų Vilniuje jezuitų. Kodėl? Ar jezuitai konkurenciją sudarytų, kadangi sprendžiant nusikaltimus, ar tiesiog atsirastų tokia nauja studentų, kaip visuomenės dalis, kuri, kaip mes žinome, iš viduramžiško Paryžiaus aprašymų labai dažnai nesutardavo su miestelėnais ir su jais daužydavosi? Taip, iš dalies ir galbūt ir todėl, kad, na, norėjau kažkaip koncentruotis į kitus dalykus. Ir man atrodo, kad iki jezuitų atvykimo Vilniuje, na, buvo tas, nu, nežinau, pikas tolerancijos, tos išgirtosios religinės tolerancijos, kur ten visi su visais gražiai sutarė. Ir man atrodo, kad tai buvo didžiausia vertybė to laikotarpio. Na, su jezuitais, kurie, aišku, davė universitetą ir tai yra nuostabu, bet tuo pačiu atėjo ir truputėlį tokio religinio fanatizmo. Tai aš norėjau šitos temos išvengti. Ir šiaip aš galvoju vis met tie, kurie pas mus atvyko, ir kaip nekeista, daugiausiai jie atvyko kurti universitetą Ispanijoje, Portugalijoje, iš tų kraštų. Tai dar nebuvo ten tokie patys fanatiškiausi, nes kontrareformacijos idėja buvo kovoti su reformacija būtent per švietimą ir mokslą, o ne per laužus ir kardus. Taip, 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 sutinku visiškai. Jie ten rengė tos disputus ir viskas ten buvo labai, labai smagu, bet tiesiog tai yra, nu, nežinau, pats jau, tai yra visiškai atskira tema, kurią galima būtų rašyti visai kitokio pobūdžio romaną. O aš norėjau labiau koncentruotis į tą tokį, nu, ne, mažiau lėčiant religiją ir tiesiog man labiau buvo įdomu va, ta teisinė sistema, kaip tie teismai. Nes, na, pagaliau vienas iš veikėjų Budelis, jisai savaime, na, sufleruoja, kad reikia, mes čia apie teisingumą dabar kalbėsim. Jo, nes kaip pagalvoju, jeigu apie fanatizmą, tai
Baisiai sunku būtų perspjauti Umberto Eko rožės vardą, kur ir šnekama apie tai, kas yra juokas, ar Dievas leidžia žmogų juoktis ir kaip jie saugoti žmogų nuo to juoko. Tai, bet paminėjote va tokį dalyką kaip teisinė sistema, pagal, apie kurią mes kurie ir dabar daugiausiai bandome spręsti pagal nusikaltimus, kaip jie prašyti Lietuvos statutuose. Ar ne? Ir ten matome griežtas bausmes, aš nekame apie nužudimus. Nes tu tarp, kai atsiverčiame kitų šalių maždaug statistiką, ir manau, kad jie buvo panašiai ir Lietuvoje, daugelis nusikaltimų buvo labai paprasti ir labai smulkus. Smulkios vagystės, girtas nepadarus elgesys viešoje vietoje, už kurio duodavo lengvas bausmes. Ir ar tai nėra problema detektyvų rašytojai, kad sunku rasti va tokius nusikaltimus, kurie būtų kažką sukrėtę. Be pigų, sakysim, londoniečiams, kurie turėjo šitą Džeką Skerdiką. Tikra nusikaltimų istorija. O čia Lietuvoje, Vilniuje, buvo įmanoma kažką va tokio rasti, ar jau čia grinai prasideda kūryba? Mano atveju tai yra kūryba, nes aš jau, na, ir taip kažkaip labai buvo daug tų, na, tokių apsibrėžimų savo, kad čia turi būti amatininkai, kad čia tas ir tą noriu čia. Tai žodžiu, pačius nusikaltimus aš iš tikrųjų sugalvojau, prisipažįstu. Ar rasti kažką? Stasio Samalavičiaus vienoje knygoje, ten pabaigoje, kur apie Vilniaus kasdienybę jis rašo, ir pabaigoje ten yra toksai iš tiesų pasakojimas jo išverstas iš, neatsimenu, iš kokio šaltinio, kur ten irgi rašo, kaip tarnas nužudo savo poną, sukiša jo ten kūną į skrynę, žodžiu, ir susirenka daiktus ir pabėga. Bet jį labai greitai sugauna ir žodžiu, nuteisė. Taip pat toksai tikras nužudimas, bet jisai yra iš vėlesnio laikotarpio. Aš jau pameluoti gal iš 18 amžiaus. Tai, nu, tokių jų būdavo, tų dalykų, aš manau, visą laiką, jų nebuvo daug. Kaip kažkas yra pasakęs, kad sako, taip, žmonės tais laikais buvo daug labiau linkę į prievartą, bet ta prievarta nebūtinai baigdavosi, nu, kraštutiniu atveju. Vat, kaip jūs įsivaizduojate, va, to meto žmonės, kokie instinktai, motyvai, aplinkybės versdavo daryti nusikaltimus? Ar tik skurdas, kurio tuo metu vis tiek buvo daugiau, ar vis dėlto amžinosios aistros, pavydai, turto gviešimasis ir kaip tai vykdavo skirtingai vat, nuo šių laikų? Manau, kad tais laikais buvo toksai momentas, kurio mes dabar jau ir neįsivaizduojam, kad tarkim dalis nusikaltimų buvo įvykdoma tiesiog tam, kad išgyventi. Kad pavalgyti elementariai, nes dabar mums atrodo, nu kaip, vat, visi mes jau čia kažkaip sotus, kai kurie net per daug, o anuomet pavalgyti nebuvo taip paprasta. Ypač jeigu nedaug dyvė, du badmečiai iš eilės ir viskas. Taip. Tai va šitas dalykas, kad manau, kad instinktai, vat, išlikimo instinktas, jisai dažnai būdavo vedlys nusikaltimų. O visi kiti ten aistros be abejonės irgi. Aš beveik esu tikra, kad visos tos aistros, kurios nesvetimos mums dabar, jos egzistavo ir anuomet. Bet kodėl egzistavo dar vienas dalykas, kurio, vėlgi nežinau, ar jis galėjo būti stabdis padaryti nusikaltimą kaip prevencija tarsi jo, ar atvirkščiai kai kurie sėdės labiau paskantydavo. Buvo tas dalykas, kurio šiais laikais tikrai nebėra, Dievo baimė. Aš labai galvojau apie tai ir man atrodo, kad visų pirma, 16 amžius dar yra, ta krikščionybė dar tokia, jinai nėra labai, tarpsime, Dievo baimingumas ateina su išsilavinimu tam tikrų, ar ne? Tu turi eiti į kažkokias pamokas ir sužinoti, ką tu gali daryti ir negali, na, ką Dievas leidžia ir ko neleidžia, ar ne? Buvo labai, nu, daugybė žmonių neturėjo jokio išsilavinimo ir jokio supratimo apie tai. Tai, na, toksai yra ir dabar dar egzistuojantis momentas, kai kur, kad, nu, jeigu Dievas nemato, nu, aš dabar padarysiu taip, kad Dievas nepastebės, tai gal niekur nebus. Tai toks naivus. Aš esu girdėjęs tam tikrose šalise, kur draudžiamas alkoholis, kad nu, jeigu po stalu geri, tai Alachas nemato. Nu, bet aš irgi tą turėjau galvoje, kad na, vis dėlto toksai buvo galbūt kompromisų ieškoma su tuo. Ir man atrodo, kad vat, būtent tas neraštingumas, neišsilavinimas žmonių, jisai irgi veikia, kad na, žmogus jisai, nu, gal ir net nesuprato, kad nu, negalima kažko daryti, nes čia labai didžiulė bausmė. Tarkim, gal žudyti ten ar vokti, bet o ten tokios smulkesnės nuodėmės, tai galėjo net ir nežinoti.
Kitas vat, klausimas, kuris ir klausimas, ir galbūt mito sugriovimas, kaip mes šnekame apie ankstesnius metus ir kai apie ankstesnės epochas. Vieni mano, kad neegzistavo jokios absoliučiai priežiūros, kurie tyria nusikaltimus, gaudo nusikaltelį, tempė į teismą, po to pateikė kaltinimus ir visada, kad turėdavo daryti pati auka, turi pagauti. Kiti mano, kad jo netgi ir tais laikais jau buvo tam tikri proto tokie, ar tai vaito tarnyba, ar dar kažkas, ir jau buvo. Kaip buvo iš tikrųjų tam metu? Aš įsivaizduoju, kad jeigu vagystė, tai jo, turi pats gaudyti vagį kartu su kaimynais ir tada, kai pagaudė, tada jau aišku. Bet kitais atvejais, rimtesniais. Vėlgi, vat, mano minėtos Simulavičiaus tyrimuose ten yra šiek tiek apie tai rašoma, bet magistratas, na, miesto valdžia, jinai tikrai turėjo labai mažai pajėgų, labai mažai ir tiek pačių sargybinių. Na, jau buvo, juk Rotušės tie sargybiniai, kurie ir naktį patruliavo ir dieną, bet iš tiesų jų buvo, nu, labai jokingai mažai, ten rods kažkuriais metais 12, kažkuriais ten 20, gal 20, bet... Kokio dydžio miestui tuo metu, čia... pagal gyventojus, kiek tuo metu buvo maždaug? 20, 30 tūkstančių? Taip, jo. Tai, nu, ta prasme, vat, įsivaizduokim, tarkim, 20 policininkų mieste. Tai yra praktiškai nieko. Kas tyrimą vykdė, tai vėlgi, manau, priklauso nuo to, kokie žmonės tuo metu užėmė, na, pareigas. Tarkim, tas tie vazniai, ar ne, jie buvo, egzistavo tokia pareigybė, bet vėl priklauso nuo žmogaus, kuris užima, na, tai tą postą. Tai arba jeigu jisai dega savo darbu, jisai ieškosis, galbūt ten gilinsis, o kitas ten nuneš lapelį kvietimą į teismą ir tuo apsiribos. Tai, na, vėlgi žmogiškasis faktorius labai veikia. Ir aš manau, kad vat, jūsų irgi paminėta ta, na, visuomenės požiūris, kad jeigu mano kaimyną nu, apvogė, tai aš manau, kad žmonės patys vieni kitiem nu, turėjo teikti pagalbą. Kad, nes tu žinai, kad tu nesulauksi iš niekur kitur. Kaip mes dabar, na, sakykime, matydami nusikaltimą skambinami policiją, tai anuomet jau žinai, kad nėra kur skambinti. Reikia gaudyti pačiam, nes nepagausi šiandien, tai kitą dieną jis ateis pas tave tas vagis. Nu, aš taip įsivaizduoju tokią logiką. Jo, ir ta pati logika diktuoja tai, kad dėl, kad ir tų nu, pusiau linčio susidorojimo būdavo labai daug, nes pagavai, tai aiškinkis vietoje, kam čia apkrausi magistratą reikalais, užtruks, visa kita, galų galia pats magistratas tais laikais, nu, tikrai nebuvo taip, kad žmonės sodindavo į kalėjimą ar dar kas dažniausiai sodindavo labai trumpam iki bausmės atlikimo ir viskas. Nebuvo tokios apskritai bausmės kaip po laisvės atėmimas. Buvo kažkoks skolininkų kalėjimas, kur jie... Jo, kol neišsimokė skolų. Ir kur dar turėdavo įmokėti už savo maistą, už savo šiaudus, ant kurių mėgė, už viską turėjo įmokėti. Taip, bet čia toks irgi man labai įdomus paradoksas, nes bet jeigu tu jau pakliuvai tą kalėjimą, tai tarsi, nu, atrodo, kad tu jau neturi pinigų, ar ne? Nes jeigu visuomet turėtum... Visuomet paaiškėjo, kad turi. A, nu, galbūt. Jo, aš irgi visuomet va, tuo galvodavau, tai palauk, jeigu tu esi bankrutavęs, tai iš kur tu... Ten būdo paaiškinimo, kartais giminaičiai sušelbdavo, kartais dar ką nors. Kartais koks nors žmogus, kuris pats yra bankrutavęs, bet jam dar kažkas buvo skolingas ir gražina. Nu, ir iš to kažkaip judėdavo. Kokia kalba tie žmonės tada vat Vilniuje šnekėjosi, aiškindamėsi nusikaltimą, tirdami jį, ginčydamėsi? Ar tai buvo viena kokia nors lingva franka, ar tai vis dėlto buvo įvairiausių kalbų mišinys? Vokiečių, lenkų, dar kokių nors? Aš turiu tai knygą Vilniaus miesto amatininkai. Tai net nėra knyga, tai yra sąrašas pavardžių. Ir aš perėjau visą knygą sąžiningai, kol galulė visai prie galo 278 puslapį radau vienintelį lietuvišką pavardę. Aha, bet čia vėlgi, kada užrašytos tos pavardės, nes jos, aš manau, varijavo. Nu, čia 18-19 amžius. Aha, 18 pabaiga ir 19. Na, jeigu jau pradėti nuo to, ką mes ten na, galim, kuo tikrai galim remtis, tai yra Žygimanto Augusto ten toks įsakas, neatsimenu, kuriais metais paskelbtas, kad magistrato potvarkiai, Vilniaus miesto magistrato potvarkiai turi būti skelbiami lietuvių, lenkų ir rusėnų kalbomis. Tai jau tarsi mums sako, kad tomis trimis kalbomis buvo kalbama. Na, tai dar mes turime vokiečius, dar turime žydus jau 16 amžiui Vilniui. Tai aš
mėginau iš tiesų klausinėti kalbininkų, taip, lietuvių kalbos specialistų, kaip ten buvo, ar buvo mišinys kalbų, aš galvojau, gal čia tas toksai, va, tuteišų kalbos kažkoks variantas, bet kalbininkai... Dar buvo ir lotynų, ko gero, kalba šiek tiek? Lotynų buvo rašytinė ir tam aukštesniam sluoksnė, žinoma, aš, kad miestiečiai kalbėtųsi lotyniškai, tai labai abejoju. Tai va, tai žodžiu, kalbininkai kažkokios mišrios, bet, na, nusistovėjusios kalbos irgi man negalėjo nurodyti. Tai aš taip pati sau įsivaizduoju, kad tiesiog Vilniuje gyvendamas žmogus, jisai mokėjo tam būtiniam lygmenį susikalbėti tomis pagrindinėmis kalbomis. Na, šeimoje kažkokia viena, bet, sakykime, nuėjusiu turgu, tu gali ir lenkiškai, ir rusieniškai susikalbėti, ir, na, lietuviškai. Taip galvoju, kad tiesiog jisai buvo daugia kalbis pilna to žodžio prasme. Kad ne viena mišri kalba, bet kelios, kurias tu moki. O tuo metu Vilniaus spalvos ir kvapai. Mes tiesiog dažnai esame linkę įsivaizduoti, kad nu, visur vos ne visur raudžiamos odos ir visur yra dvokas. Ir kad tuo metu visi namai nudažyti be galo ryškiomis spalvomis, kadangi šiaip žmonės senovėje, nu tikrai, nepasižiūrėjo du antikinių statulų, kaip jas dažydavo, iki vikingų drabužių, kaip ryškiai būdavo. Ir iki pat viduramžių, kad viskas būdavo, nu vos net jom nuodingai žaliomis, nuodingai raudonomis spalvomis ir panašiai. Iš dalies irgi taip įsivaizduoju. Mes nežinom, kaip Vilnius atrodė iš tiesų, nes neturime jokių piešinių iš to laiko. Bet aš manau, kad jisai neatsiliko nuo vakarų Europos miestų, buvo pakankamai spalvotas. Na, tie, kur, na, sakykime, tos kasdienybės istorijos tyrėjai, kurie bando, na, kažkaip rekonstruoti, sakykime, interjerus ten to laikotarpio, tai irgi rašo, kad jeigu žmogus pasiturintis, jisai jau spalvindavo savo sienas namų, jau jos būdavo ten net ir popieriais kažkokiais ar audiniu klijuojamos. Ir baltos, kalkiam balintos sienos, tai čia jau yra tik pačiam jau... Skurdas visiškas skurdas, jau. Taip. Tai vat spalvos, na, tarkime, apie tą patį būdelį kalbant, yra, na, sakykime, dokumentuose tokie paliudėjimai, kad būdelis gaudavo iš magistrato šalia ten atlyginimo, maisto ir išlaikymo, jisai gaudavo dar ir audinio drabužiams, ir jisai irgi buvo trijų spalvų – raudonas, žalias, geltonas. Mes nežinom, kaip tie drabužiai, kaip pasiskirsidavo tos spalvos. Ten galėjo būti geltona kepurė tik tai, pavyzdžiui, o ten drabužis kelnės, raudonas, švarkas, žalias. Juoba, kad ta geltona spalva, man atrodo, nuo senų senovės, ji kažkaip turėdavo tokią neigiamą atspalvį. Tiek žydams ir tuometinėse getose reikėdavo nešioti, man atrodo, geltonas kepurės, tuo metu dar nežvaigždės buvo. Tiek dar kitą dalyką, žodžiu, geltona nebuvo labiausiai labai tokia mėgstama spalva. Bet va, žalia ir raudona, tai o, labai buvo mėgama. Taip. Tai nežinau, kaip ten pasiskirstavo, bet kad spalvos buvo. Žodžiu, būdelio drabužiai nebuvo kokie nors pilki. Nu, arba juodas. Arba juodas. Mirti nešantis. Ne, jisai buvo visiškai spalvotas. Nu, o dėl kvapų, tai, nu, vėlgi, natūraliai mes galbūt įsivaizduojame labai dvokiančius tuos miestus. Nes gal galia kanalizacija eina gatvių kraštuose. Taip, bet, na, teko aptikti ir liudijimų, kad vis dėlto namų kiemuose, kur visur buvo tie uždari kiemai, kad namų kiemuose buvo ir tos latrinos vadinamos, ir na, sakykime, ten kažkokios atmatų duobės, na, ten, sakykime, maisto kažkius likučius, pildo, kad ne viską, kas ne dvokia, pildavo į gatvę. Tai nesakau, kad visai nepildavo, bet kad, na, kažkaip... Buvo ir galimybė tvarkingai visą tai padaryti. Tai va, o dėl odų rauginimo, tai irgi, na, jie užmesti vis dėlto kūrėsi tos raugyklos. Tai juos išvarydavo jau užmesti. Taip. Arba lygiai taip pat kaip mėsinės, pavyzdžiui, irgi iškėlė ten toliau nuo Rotušės aikštės, kad, nu, dėl kvapo. Arba žuvų galas, pavyzdžiui, irgi, ar ne, turgus ir žuvų galas yra toliausiai nutolios nuo Rotušės, nes, nu, natūralu dėl, kad, nu, vokia. Nemalonu. Na taip. Tai kažkaip bandė turbūt to meto miestiečiai tvarkytis su kvapais, nu, kad visiškai nebūtų, tai nebuvo, bet tikriausiai jie, na, kvapas yra toks dalykas, prie jo priprantama.
Tai... Jo, aš įsivaizduoju, kad tu tiesiog nustoji jį pastebėti ten. Kaip ką daug kas sužinojo COVID metu, kad galima visai nieko neužvažiant puikiai gyventi ir tai visai netrukdo. Dar vienas klausimas, kuris kodėl žmonėms nešauna galvon, apie skirtumus tarp dabartinio Vilniaus ir tuometinio Vilniaus, arba bet kokio miesto, tai yra naktinio gyvenimo. Man labai statutė patiko ten vienas bausmė numatyta už bajorų tarpusio muštinės, kaip nustatoma, kas pirmasis pradėjo, tas, kuris pirmasis užputė žvakę. Tai vienas jis norėjo, buvo suinteresuotas. Žvakė smuklėse taip įsivaizduojama, tačiau judesys mieste, kodėl jokio naktį nebuvo ir tam, ir vaikščio sargybinė, kada nebuvo apšvietimo, vienas tai buvo pats nesaugiausias metas, kai tau bet kas gali nupjauti piniginę, jeigu tu žygiuoji, bet kas gali šiaip šmankštinti, tai kaip atrodė Vilnius naktį? Aš įsivaizduoju, kad tai buvo rabus metas, kada, na, po Vilnių vaikšto tik tai nelabai gerų kėslų turintis. Arba girti bajorai. Arba girti, taip, bajorai, nu gal ir miestiečiai girti. Bet taip, buvo nesaugu. Aišku, žibintai jie buvo, na, ta prasme, tą žvakę tu gali įdėti į apsaugotą, na, kažkokią ten stiklinį daiktą ir neštis jį gatve, bet... Tai jau yra kraštutinis atvejis. Ir galbūt nepigus, nes žvakė normali, nelajau, savo vaškinė tai kainavo tuo metu. Taip, taip, tai čia jau ne kiekvienas galėjo sau leisti. Na ir apskritai, jeigu apie miestiečius kalbėti, tai jie keliasi anksti ryte, jie turėjo išnaudoti šviesų dienos metą savo darbui, ar amatui, ar ten, na, prekybai, ko jie užsijėmė. Tai jie tiesiog jau miegoti, aš manau, naktį. Jo, nes namuose galų galia daug... Gana brangu yra žibinti žvakę, ypač tada, kai neturi nei Netflixo, o galbūt net ir skaityti nemokė. Nes ir knygos tuo metu, nu, jau buvo spausinamas, aišku, tai nebuvo pergamentai rašytiniai, bet dar nebuvo labai pigus malonumas, kad būtum galėjęs sau leisti. Aš be galo mėgstu istorinius detektyvus, nes, nu, pirmas dalykas tai yra kartu detektyvinė pramoga, antras dalykas perskelti epochą. Keisčiausia suskaitas yra apie pasactekus vykdomus nusikaltimus ir senovės Egipte, ir aš nekalbu apie Mingų dinastijos Kiniją. Žodžiu, daug kur yra būta. Ir kartais labai nervuoja vienas dalykas, kai autorius į to meto veikėjo poelgius ir mąstyseną sukiša 20 ar 21 amžiaus mintis, kad tai aš darau dėl to, kad man ir moterų teisės lygios ir labai rūpi. Tai aš noriu dėl to, kad visuomenė būtų labai inkliuzyvi ir visos rasės ir panašiai turėtų atstovavimą. Kaip pavyksta įsigyventi į to meto žmogaus mąstyseną? Kad išvengtum šitų vat, keistų dalykų ir kaip pavojom, nemąstė žmonės taip tais laikais. Aš nežinau, ar man pavyksta išvengti, tiesą sakant, bet aišku, aš stengiuosi. Na, kaip pavyksta? Man atveju, šiuo konkrečiu atveju, nebuvo labai tas sudėtinga. Aš mėginau skaityti savo veikėjų raštus. Tai yra ir Augustino Rotundo, ten, sakykime, tą pasikalbėjimą, tiek Andrius Volanas apskritai ten prirašęs apie viską absoliučiai. ir aš mėginau, na, suprasti, kas jiems buvo svarbu, ir bet čia, aišku, nu, čia yra jau aukštuomenė, na, inteligencija, šviesuomenė, va, tas žodis. Tai jie mėgino, na, iš tiesų, kažkaip tai tos visos, na, dorybės, tą moralę kažkaip dėkti, skleisti ir savo darbais, ypatingai Rotundas, kuris buvo, na, ir teisėjas, ir teismam vadovavo, tai bandžiau kažkaip taip ir o tą, sakykime, žemesnį sluoksnį, na, kažkokį kaip, na, priešingą. Kupina prietarų. Taip, tokį daryti priešingą, kad, na, ta, kad šviesuomenė ir jo, jai, na, visiškai priešingas tas žemesnis sluoksnis, kurį jie norėjo veikti, paveikti, įrodyti, kad reikia kreiptis į teismus, kad nereikia susidoroti patiems su ten nusikalteliais. Nes teismai, na, bausmės turi būti adekvačios nusikaltimui, na, ir pat tokių dalykų. Bet iš tiesų, ar man, sakau, ar man pavyko, aš nežinau, nes... Nes kodėl labai sunku nuo savęs atpolti vis dėlto. Taip, ir iki galo, aš manau, kad iki galo 100% ten įsigyventi į to laikotarpio žmonių mąstysena gal ir net neįmanoma. Nu, vien mažų mažiausiai tu negali
nubraukti nuo savęs absoliučiai viso išsilavinimo, nu, tarkim, 11-12 metų mokykloj, ar ne, ir įsivaizduoti, kaip mąstytų žmogus, kuris nepažįsta raidžių, kuris nepažįsta nei to paties bažnyčios mokymo, kuris ką matė, na, šeimos kažkokius papročius, ar ne, ir jisai jais vadovaujasi. Kaip ir neįmanoma įsivaizduoti tiems laikams tokio dalyko, kuris yra dabar, nu, kaip mes šiuo metu suvokiam, patriotizmo. Nes šalies sąvokos, kaip po tokios nacionalinės šalies sąvokos, nebuvo iš viso. Ir dar jie, iki jos dar buvo, kokie 300 metų. Na taip, ir kai tu pradedi kažkaip kiekvieną tą smulkmeną mąstyti, tai viskas tvarkoja, tu atrodo supranti. Bet kai reikia visumoje visą tai ten apjungti, tai aš manau, kad pralenda karts nuo karto tiek mano knygose, tiek ir kolegų tas šiuolaikinis mąstymas. Na, bet ir galbūt aš ir nekeliu savo tikslo taip jau visiškai tiksliai pavaizduoti tą 16 amžių. O dabar, vėlgi, mes jau pašnekėjom, kodėl 16 amžius, taip, nes labai daug siūlo daug peno, tai yra klestėjimas ir auksas, o kodėl ne, skystume, nuopolio metai didžiausiai, tvanas, švedų žėjimas, kur atrodo tiek terpės nusikaltimus. Aš čia visai neseniai žiūrėjau tokią studiją apie nusikaltimus, prievartinius nusikaltimus žmogžudystės Bolonijoje. Koks jų buvo pagausėjimas po maro. Tiesiog suiro visa socialinė tvarka. Žmonės, nepaisantų, kad tarsi turi branginti, kiekvieną likusį nesiliko mažai, bet niekas nebesvarbu ir taiga šokteli žmogžudyčių skaičius, kuris vėl sumažėja, kai grįžta tvarka, grįžta klestėjimas ir panašiai. Tai tarsi, va tokie lūžio laikotarpiai, prievartiniai, tarsi siūlytų daugiau peno detektyvų autoriai. Nu, galbūt, bet man tiesiog asmeniškai labiau patinka statymo laikotarpis, o ne griuvimo. Tai čia labai mano toks asmeninis pasirinkimas buvo. Man patinka rašyti apie tai, kas gražu. A, okay. Net ir detektyvus. Jo, net ir detektyvus, kadangi detektyvuose kas yra gražu, kad nusikaltimas išaiškinamas ir nusikaltėlis gauna deramą atpildą. Taip. Gėris laimė. Jo, gėris laimė. Nu, čia kaip iš to, aš prisimenu tave, amžina, čia dar iš savo žurnalų, kurio dagavau laikų anekdotą, kad ant stogo sėdėjo dvi mergaitės, gera ir bloga. Ir spjaudė praeivis. Bloga mergaitė spjaudė, nepataikė, gera pataikė. Va taip gėris visuomet laimė prieš blogį. Bet kitas romanas, tiek suprantu, jau keliausime kitą epochą. Oi, mėginsim, bet labai sunku. Dar kol kas. Bet čia jau medžiagos daugiau bus. Per daug. Per daug. Šiuo atveju per daug. Čia didžioji bėda, kai per mažai arba kai per daug. Taip, nu vis tiem autoriam negerai kas nors būna. Jo. Taip, arba per mažai, arba per daug. Tai taip, šiuo atveju yra daugokai ir dar labai daug reikia ieškoti, nes čia jau 16 amžius tai yra toksai, kad aš vis tiek daugiausiai remiuosi istorikų darbais, nes, nemoku lotynų kalbos ir nesuprantu ten. Rusėnų tos pačios senosios bažnytinės. Irgi labai sudėtinga. Nu, sakykime, mokėdamas rusų, tu gali sakyti, ai, aš suprasiu, bet. Jo, bet kartais tokie pasipainioja žodžiai, kur visiškai nesupranti, ką reiškia. Taip. Ir todėl labai, labai smagu, kad istorijos institutas ir istorijos fakultetas dirba išsijuosi istorikai, jie prirašo daugybę gerų, vertingų tų savo knygų, monografijų. Ir man belieka tik tai skaityti lietuviškai maloniai ir naudoti visą tą medžiagą. Nu va, o su sukilimu jau yra truputėlį kitaip. Čia apie 1863-4 metų sukilimą kalbant, kad iš tiesų yra dar labai daug nepadaryta istorikų darbo. Ir tiesiog, bet ten ir Varšuvos miesto archyvai ir visokie kiti dalykai, kuriuos reikia tiesiog eiti ir ieškoti. Tai labai daug laiko tas užims. Bet čia irgi tarsi ne visai kūrybos laikotarpis, irgi tam tikro lūžio, griuvimo, kai fatiškai žlunga bajoriškoje ATR, kai paskutiniai, kurie dalyvavo sukilime, yra ištremiami ir tada ateina naujoji valstietiškoji Lietuva. Taip. Nežinau, kodėl aš pasirinkau šitą laikotarpį. Labai jau senai iš tiesų aš ten knisuosi, kažką ieškau, po to pavargstu, tada imuosi detektyvų ir dabar baigėsi detektyvų 3 dalis, vėl grįžtu atgal prie sukilimo. Bet nežinau, kažkaip man tas, būtent šitas sukilimas konkrečiai yra toksai pačiai savo yra neatsakytas klausimas, o kokia buvo to prasmė? Nu, kodėl? Nes tai, kad prasmės nebuvo, tai nesutinku. Nu,
nestungus tuo. Bet, nu, sakykime, tai Latvijai savo ramiai pragyveno tą laikotarpį, klestėjo, nesišiaušė prieš valdžią. Laikos jis ir baudžiava buvo anksčiau panaikinta. Na, taip, bet sakykime, vis tiek ten ir kultūra pas juos ir visi kiti dalykai klestėjo visai sėkmingai. O mes kažkaip tai nesugebėjom tyliai sėdėti. Nu, vis šokom ir šokom, aukščiau gaudavom per galvą. Ir tas paskutinis, va, 63-4 metų sukilimas, jis jau buvo toksai, nu, kur, nu, tičiuliai nuostoliai buvo šaliai, ar ne, kiek ištremtų žmonių, kiek nužudytų, nu, žiedas, visi tie, kurie galėjo dirbti labui, na, tėvynės, jie visi buvo išblaškyti arba išžudyti. Tai turėjo būti kažkokia prasmė. Aš įsivaizduoju tai, kad trijų šalių, tai yra dar pridėčiau prie Latvijos, dar ir Suomės, kuriems tai buvo tas laikotarpis prie Aleksandro III, tai buvo klestėjimas, pakilimas, didžiulis, apskritai, nacijos susiformavimas, jiems jie neturėjo ar balasto, ar atvirkščiai atramos tos kolektyvinės atminties aukso amžiaus. Tuo tarpu ATR atžvilgiu tai buvo ir prisiminęs vieną aukso amžiaus ir tas stebėtinai greitas šalies prisikėlimas po tvano, kai atrodo išvežtas buvo trečdalis BVP švedai išgrobė ir išsivežė. Ir vis tiek atkūrė be galo greitai. Nu, tai vienas buvo tų dalykų, kad mes patys galim geriau prisiminimas ir gal jis ruseno ir kildavo vis dar. Tai mano toks primityvus paaiškinimas, nes labai sunku paaiškinti, kaip funkcionuoja tas dalykas, kaip kolektyvinė atmintis. Nu, tai vat, ir kažkaip dabar norisi, vat vėl karts nuo karto vis norisi iškelti viršų tą sukilimą, priminti žmonėms apie tai. Nu, tarkim, kai vyko laidotuvės, ar ne, tu, vat, taip, sukilėlių vadų. Nežinau, mane pažiūrėtas labai jaudino. Nu, kažkoks toks buvo labai emociškai pavykus momentas, kad, na, vat, čia mes visi susirinkom su visom vėliavom. Tai mūsų, vat, atmintis, jinai grįžta ir... Ir kažkaip gal tada taip savo galvoju, kad reikia, būtinai reikia apie tai parašyti. Reikia pačiai savo atsakyti kažkokius klausimus vat, apie tai. Bet tai bus detektyvas ar ne? Ne. Visiškai. Nieko nebus detektyviško. Nebus detektyviško. Aha, vienas vieno detektyvo bus istorinių mažiau ateityje. Gerai, tada visai jau einant į pabaigą ir linkit sėkmės su naujaja knyga, kaip ir su dabartiniu romanu, kurio pristatymą galėsite knygų mugėje ateiti ir pasižiūrėti. Paskutinis klausimas labai filosofinis. Aš žiūrėjau kažkokius duomenis, statistiką, Amazon.com parduodamų rašytojų, tai detektyvose iš 10 ir 8 yra moteris autorės. Aha. Kodėl moteris geriau rašo detektyvus? Ir kodėl apskritai moterims įdomiau rašyti detektyvus negu trilerius ar dar ko nors? Aš galvoju, kad galbūt tiesiog pažvelgusiu bet kokią sritį moteris dabar dominuoja, nes moteris turi kantrybės, jos darbščios ir jos pabaigia savo pradėtus darbus. Trilerių vis dar daugiau rašo vyrai. Galbūt tai taip, trileris yra toks labiau vyriškas žanras. Iš tiesų tai absoliučiai negaliu pasakyti ir net nemaniau, kad taip yra. Taip yra. Nes, nu, tarkim, vat aš praeitą savaitgalį buvau Taline, pristatinėjau išverstą knygą ir estai turi irgi tokį savo vat, istorinio detektyvų autorių, Indrek Hargla, jisai vadinasi. Tai jau vyras pagal vardą. Taip, jisai yra vyras ir jisai rašo irgi vat, apie viduramžių Taliną detektyvus, jo tyrėjas yra vaistininkas Melchioras. Jau dabar labai daug, aš net nežinau, man atrodo, virš 10 yra ten dalių tos knygos. Bet niekas neišversta lietuvių kalbą. Į lietuvių kalbą neišversta, bet kadangi aš turiu nuostabę draugę Estijoje, tai jinai man parūpina DVD, nes jie jau turi 2 serijas ekranizavę ir dabar jau filmuoja 3, kas yra man be galo pavydu. Jo, aš įsivaizduoju. Taip, ir vat, būtent per filmą aš susipažinau su Hargla kūryba. Ir, ką žinau, labai man patiko, iš tiesų tikrai labai sužavėjo. Ir aš buvau Estijoje pristatyta kaip, na, va, to autoriaus, na, verta konkurentė. Tai galvoju, kad gal čia visai ta lytis ir neturi reikšmės. Gal. Aš tiesiog statistiką pastelkiu ir manęs, man jį pradėjo pirišti šitą klausimą, į kurį, kaip suprantu, tikrai atsakymas labai, labai sudėtingos. O dėl serialų brangu. Aš pažiūrėjau, kiek yra daug labai populiarių ir daug tiražų susilaukusių romanų ir kiek mažai yra ekranizuota. Tai dėl to, kad brangu atkurti tiesiog senovės atmosferą. Gal ateityje,
kai pradėsite daryti dirbtinis intelektas, kaip dabar jis jau pradeda tekstus rašyti, kurti paveikslus, gal atitie ir serialus jis nupaišys labai pigiai. Nu. Ir tada bus galima įkišti mirtiną ar kebūzą šuvį ir, tada, ir žiūrėti iš karto išėna serialas. Labai ačiū, Gina, už pokalbį. Ir baigdamas noriu irgi pristatyti, ne, ne pristatyti, rekomenduoti vieną knygą, kuri neišversta lietuvių kalbą ir nežinau, ar bus išversta. Tai irgi moteris, detektyvų rašytoja, istorinio detektyvų autorė, Antonija Hodgson. Tai yra britų rašytoja ir ji parašė, išleidus yra 4 jau romanus serijoje apie Didžiąją Britaniją, maždaug 18 amžius. Ir paskutinis jo romanas Silver Collar, tai sidabrinis, net nežinau, ant kaklo, sidabrinis antkaklis. Tai yra labai man patikęs romanas ne tik savo detektyvinė intriga, tačiau tuo pačiu labai gera meilės istorija tarp pagrindinio veikėjo ir jo žmonos. Ne meilužės, ne meilės objekto, ne dar ko nors, o žmonos, kas ne taip dažnai pasitaiko romanuose. Parašytas taip, kad ko gero tik moteris gali parašyti, nes nepaisant to, kad pasakojimas tarsi iš vyriškos perspektyvos pagrindinio herojaus, bet vis dėlto jauti, kad tam reikalingas buvo moteriškas gilumas. Ir kartu, man atrodo, kad vėl tik tai moteris galėjo parašyti tokį baisų ir įtikinamą pagrindinio herojo priešės portretą. Nes tai yra personažas toks, kurios tu pradedi nekęsti nuo pirmųjų eilučių, visą laiką dar viliesi, kad galbūt tave autoriai bando paklaidinti, galbūt nėra taip, bet sakau, personažas labai įtikinamas ir labai baisus. Žodžiu, geras istorinis detektyvas, Antonija Hodgson, Silver Collar. Ir patikėkit manim, jeigu jūs perskaitėte šitą, nes norint jį suprasti visą nereikia skaityti ankstesnių, tai iš karto perėsite prie pirmųjų trijų romanų, tarp kurių beje vienas yra būtent apie buvimą skolų kalėjime Londone ir ten sužinosite, kuo skolų kalėjimai skiriasi nuo dabartinių ir kaip jie smarkiai skiriasi. O šita rekomendacija Antonijos Hodgson romano Silver Collar baigiu šiandienos daiktinius įrodymus. Noriu priminti, kad kitą savaitę mūsų laidos nebus, kadangi ketvirtadienį yra vasario 16, su kuria visus iš anksto sveikinu ir noriu visiems palinkėti, kad daugiau kitų nepriklausomybės datų mūsų istorija nebebūtų. Užtenka tiek, kiek turime. Taigi, su vasario 16 visus, o susitiksime jau po to gyvai pokalbėje tiesiai iš knygų mugės, kad tai dar vienas kasmetinis įvykis, kuri visuomet nesinori jo praleisti. Čia buvo daiktiniai įrodymai ir aš Aidas Puklevičius atsisveikinu su jumis, primindamas, kad šiaip mūsų galite klausytis ketvirtadieniais 12.12 LRT eteryje, o jeigu jums patinka kitoks metas, tada kada jums patogu LRT radiotekoje. Iki!